Sveiki, mano vardas Jonas, aš esu teisinių paslaugų įmonės LegalLogix įkūrėjas. Šitame video trumpai papasakosiu, kaip susikurti paskyrą mūsų internetinėje teisinių paslaugų platformoje. Pradėkime nuo to, kad reikia nueiti į mūsų pagrindinę svetainę legallogix.lt. Ir viršutiniam dešiniam kampe pasispausti mygtuką prisijungti. Čia jūs pateksite į paskyros kūrimo formą, kurioje tiesiog tai reikia susivesti savo kaip įmonės vadovo arba pagrindinio kontakto duomenis. Susivesiu techninius testinius duomenis, įmonės jūsų vardą pavardę, įmonės pavadinimą. Labai svarbu įvesti į elektroninio pašto adresą, kadangi tai yra tas elektroninio pašto adresas, kuriuo jums bus nusiųsta prisijungimo nuoroda. Jūsų telefono numerį, taip pat pasirinkite paslaugų planą. Ir taip pat prašysime įmonės kodo, jeigu esate PVM mokėtojas PVM kodo, prašysime įmonės adreso, ir, sakykime, interneto svetainės adresas, kuris taip pat yra nebūtinas, bet patogus. Ir spaudžiame mygtuką registruotis, sistema apdoros jūsų duomenis ir nueisite į savo elektroninio pašto programą ir jums ateis laiškas, kad jums buvo sukurta štai paskyra ir tą paskyrą turite pirmiausia aktyvuoti. Tai tokiu atveju ateisite į paskyros aktyvavimo langą, kur prašysime jūsų susikurti slaptažodį. Naudokite kokį nors stiprų slaptažodį. Ir išsaugojate slaptažodį ir tęsti. Štai jūs pakliuvote į mūsų paskyros pirmąjį langą, kuriame mes visų pirma paprašysime čia pasirašyti sutartį. Reiškia, jums buvo paskirta sutartis dėl teisinių paslaugų teikimo. Perskaitykite sutarties sąlygas. Ir čia dešiniai pusėje įveskite savo vardą pavardę. Čia toks stilizuotas parašas, galite tą parašą savo pasirašyti taip. Ir sutartis iš jūsų pusės pasirašyta. Mūsų teisininkas ją peržiūrės, patikrins jūsų duomenis ir tada susisieks su jumis jau dėl tolimesnių veiksmų. O kaip naudotis platformą, papasakosiu jau kitame video. Ačiū už dėmesį.